Dėl pasaulyje esančio blogio kaltas ne Dievas, bet jo priešas, kuris sėja blogį tarp gėrio, kur mes žmonės negalime jo aiškiai atskirti. Bet galiausiai tai padarys Dievas. Kalbėjo popiežius Pranciškus sekmadienio vidudienio maldos proga, aiškindamas liturgijoje girdėtą palyginimą apie kviečius ir raugės. Kristus šiame palyginime palietė blogio pasaulyje problemą ir iškėlė Dievo kantrybę. Tarnai norėtų tuoj pat piktžolės išrauti, viską sutvarkyti, geruosius pastatyti vienoje pusėje, o bloguosius kitoje. Dievas moka laukti. Jis kantriai ir gailestingai žiūri į kiekvieno žmogaus gyvenimo lauką. Jis geriau už mus mato visą nešvarą ir blogį. Tačiau mato ir gėrio daigus ir pasitikėdamas laukia, kol jie subręs. Ir kaip tik šios Dievo kantrios vilties dėka, raugės, tai yra bloga, nusidėjusi širdis, galiausiai gali tapti gerais grūdais. Vis dėlto evangelinė kantrybė nereiškia abejingumo blogio akivaizdoje. Pabaigoje visi Kristaus būsime teisiami pagal tą patį matą, pagal kurį mes kitus teisėme. Sulauksime to paties gailestingumo, kurį kitiems liudijome.